sunku dabar taip kalbėti, emocijų daug. Geros rungtynės iš tikrųjų buvo tokios gynybinės, iš gynybos pusės buvo geros rungtynės. Bet jaučiu nelabai gražios, kad žiūrėjo, nes daug klaidų, mes berods 26 klaidas padarėm. Daug puolime pražangų, daug tokių sprendimų, kur, nežinau, bet būna tokių rungtynių ir tas rungtynės reikia išgyventi. Gaila, kad tas galas mums nesusiklosti. Tas mango tritaškis, ten kaip turėjom plus 3, toks atrodo nuo suolo pakilo, įmetė. Mes paskui kitą taką neįmetėm, tai čia visas krepšinis. Tai va tie gal. Kur toks didelis klaidų skaičius, ar čia koncentracijos toka, ar kibi Šiaulių gynyba, ar tokie primityvus, mačiau, perdavimai žiūrint tiesiai į komandos draugą, ar dar kažkas, ar... Jo, iš tikrųjų mes ruošiamės tam, žinojom, kaip ginasi, ir ruošiamės tam visam žaidimui. Ir mes, tie perdavimai buvo tokie ant rizikos. Jo, aš sakiau, tą kamuolį galima kitaip nusiųsti, ar į tą kampą, ar į tą short rollą. Bet vis kažkaip mes paprastai labai norėjom tą padaryti. Arba per mandrai, arba per paprastai. Reikėjo biškį, sakau, tų sprendimų tokių geresnių, greitesnių sprendimų. Su kamuoliu reikėjo greičiau atsiskirti. Tai va, tas ir įtakojo tas 26 klaidas. Bet man atrodo, nežinau, kiek šiandien puolime tų pražangų, kur užtvarus statėm irgi ten nemažai kokias, nežinau, kiek tiksliai, bet daug. Ir gale ten tokių, kur kainavo. Atrodo, apsiginam, nubėgam, reikia užpult, bam, pulime bauda. Nu, nieko čia, toks žaidimas. Pirmą kartą mačiau, kad turiu, gal pirmas tokias rungtynės, kad taip emocingai reagavo daug kartų įvairias situacijas, turbūt taip nebuvo šį sezoną. Nu, jau toks, žinot, jau kalam į galvą, berods, dabar tų emocijų daug, tai... Berods antras kelinys, kai turėjom vieną baudą ir kiek mum atakų užpuolė, tai, nu, nesuprantu, va šito nesuprantu. Visi žinom, visi jo galvą linksim, bet reikia padaryti baudą. Baudos nėra. Tai ten išprotėt gali. Atrodo, kalam ir jau tie vyresni žaidėjai, ten Mantas išėjo irgi šaunuolį šiandien, ta prasme, bet, nu, va tie kai kurie sprendimai. O tokios rungtynės, va tie keli momentai, jie tau gali nulemti. Manto šiandien ne vieno tritaškio. Jeigu paklausčiau, kad nors iš salės, kiek man tas tritaškio įmėtų, sakytų du. Bet iš tikrųjų įmėtė ne vieną. Nes du kartus išmėnė linį. Abu kartus. Taip. Du taškai. Ir va tie du taškai, va gale rungtynė. Pridėk man du taškus. Giedriaus iš pokrepšio, tas parmetimas toks. Tas ir susideda. Dabar koks tikslas dar turbūt turit kelią tikslą pakilti iki 10 vietos? Ne? Taip, turim tikslą, turim pilnus šansus pakilti tą 10 vietą. Tai važiuojam dabar į Pasvalį, aišku, lengva ten nebus. Mes kažkodėl žaidžiam šiandien, žaidžiam trečiajant su Pasvaliu, Pasvalys praktiškai ilsisi. Tai bus sunku, bet mes važiuosim tikrai kautis, nepasiduoti. Ir aišku, noriu labai padėkoti mūsų fanam, nes tikrai kuriam atmosferą, tai tikrai gera. Tas palaikymas tikrai jaučiasi. Tai labai didelė padėka jam. O Pasvaly jau žais Osbornas? Sakė žais, bet su tais pasakymais kartais būna. Negaliu nuspėti čia kaip burti iš kavos tirščių čia. O jo polime trūksta labai ar nelabai? Šiandien trūko labai. Nu, pavyzdys, šiandien Marius išėjo tikrai su... Tikrai nepasveikęs dar iki galo, apšylo visą kitą, jis eina, kovoja, mentalitetas, paprasčiausiai yra žmogaus mentalitetas, kai išeiti eini kovoti, o yra kitas mentalitetas, kai tau neaišku, kas yra, ir tu sakai, ai, šiandien aš nežaisiu, aš žaisiu trečiadienį, va tu pasirenki, kada aš noriu žaisti, va čia ir yra tas mentalitetas, tai va čia yra viskas paprastai. Kaip dažnai tokiu atveju galiu pasakyti, kad džiugina tik tai pergalė, nes nepamenu, kada yra tai buvę, kad laimėtume rungtynes įmetę 60 taškų. Šį kartą susiklostė taip. Tai, kaip ir sakiau prieš rungtynes, jos tokios nusimatė, nervingos, nesakau, kad nekokybiškas, tokių dalykų negali numatyti,
bet žaidėjus gal virkė tą nervinę įtampą ir sakiau, kad lems tai, kas turės daugiau tokios, nu, ar patirties, ar daugiau valios pasikauti, pakovoti. Tai džiaugiausi ten Arminu, kaip jisai ir gynyboje girdžiu, šaukia, vadovauja. Tai geras toks nusiteikimas pabaigoje buvo, gerai vyrai sukovojo, nors negražus krepšinis buvo. Žaidėjai padarė 26 klaidas. Kaip manote, lėmė daugiau jūsų kibi gynybą ar tiesiog jų koncentracijos tokia? Nežinau, čia matyti abi pusės prisideda. Pavyzdžiui, mane, kaip matėt, pamenat, pirmam kelinukė, kai išėjo mūsų Antino Džeksonas, tai mane labai nuvylė, bet pabaigoje jis mane džiugino, nes jis labai aktyviai dengėsi, krapštė kamulius, niukirkui neleido nieko padaryti. Tai ir tas, kai matai, kad kažkas gerai dirba, ar sakau, urbūtė, vat, išskyriau, ten nebeimėte jie nieko iš pokrepšio, tai Pauliukas, kaip galim nepagirti, 11 kamuliut kavojo Danusevičius, tai toks užveda kažkas, vat, Santino dirbo, ten perėmė vieną kamulį, nubėgo, pats įmėtė, prasiveržė, užveda visus tokiam darbui, tai čia... Taip, kaip vertinat Martino Varno sportinę formą, ar jam dar toli kitos geriausios formos? Jau toli, toli, aišku, nepataikė ne vieno tritaškio, bet šiaip jisai Kaunasi dirbo, dvi treniruotės jis turėjo. Tai nelabai tikėjausi, bet sakau, meistriškumas nepapuola, neprapuola, kiek bebūtum pauzėj, bet taip, pataikymo pritruko. Šiaip tai viskas. Taip, pataikymas, čia paprastai prasčiau pataiko abi komandos, sutinkat, kad čia kiečiausi lankai. Aš nežinau, aš nepatikrinau jų, nepalankščiau, ar jie kiečiausi, bet tokie nemalonus, taip pasakyčiau, kad nepriima kamulį. Gražiau, kad kamuolys ant lanko užkrenta, ten pašokinėja, galima įmušt, numušt, čia jis nečoko, nepašokinėja niekada, jis arba ten lėkia. Dabar, treneri, ką pirmiausia reikia padaryti, kad patektumėt į tas atkrintamasis, nu va taip konkrečiau, aišku, reikia pergalių, reikia, kad kluptų kažkiek Nevėžys, Neptūnas. Dabar svarbiausia, kokius žaidimo elementus galbūt pagerinti, norint ten į aštuntuką prasibrauti. Reikia iškovoti tris pergalės. Trijų užteks? Užteks. Kaip ta? Paskutinės rungtynės su Nevėžiu, tos viską ir lems. Aš taip galvoju, žinau, kaip bus iki tol. Bet aišku, jeigu nepatektume, tai didžiulis būtų nusivylimas, ar manot, kad tai netragedija? Aš manau, kad nemalonu Šiauliam. Tokia komanda pernai visose ketvertukose buvom ir tas Šiaurės šalių lygoje buvom prizininkų pakilos. Bet čia yra nepalyginamas dalykas, kokia pernai buvo komanda, kokia dabar. Taip, kad manęs nestebino toks rezultatas. Mhm.